Kaip veikia kalbėjimas kalbom? Vieną regėjimą noriu pasidalinti, bet šis yra ne mano, aš girdėjau. Sako, kai mes meldžiamės kalbom, kas vyksta dvasiniam pasaulyje. Jie pamatė, kaip demonai pradeda apakti ir nebematyti, kai mes meldžiamės kalbom, kažkas vyksta ten. Ir jie pradeda tarsi aplipti tokia gličia mase, kur jie tarsi yra suparalyžiuojami ir jie negali judėti. Ir įdomus dalykas yra, sako, Biblijoje rašo, sako, štai kodėl, sako, melskitės dvasia, nes tai paralyžiuoja kūno darbus. Ta prasme, va tie demonai, kai veikia, ne, jie ateina mūsų gyvenimus, tarkim, meta mintis, tai meta pavydo mintis, ateina koks godumas kažkoks, priklausomybės kažkokios yra, ne, tinginystė tokia. Ta prasme, visa tai, kaip veikia demonai, ne, vat mūsų gyvenimuose, ne, mes esam silpnė, ne, kovoti prieš savo kažkokias priklausomybės, kažkokias situacijas, nesvarbu, tai gali būti santykiai sugadinti, tai gali būti lygos, dar kažkas tai. Ir iš principo tai, kai mes meldžiamės kalbom, demonai pradeda jie būti paralyžiuojami ir nebematyti. Tai todėl jie nebegali veikti. Štai kodėl sako, melskitės dvasia, nes tai gesina kūno darbus. Ta prasme, mūsų kūniškumą gesina, mūsų silpnybės gesina. Būtent kalbėjimas kalbom ir mum atneša, ta prasme, mumis nebetakuoja demonai tada. Ir kitaip tariant, tai atneša jėgą. Ir aš noriu pasakyti, kai tik tu pradėsi daryti sprendimą, pradėti melstis kalbom ir investuoti, pradžia bus sunku. Plius sunku kame bus, kad pradės ateiti labai daug minčių, įvairiausia sugirdėjus, kad ateina mintis, sako žmonėm, o jeigu aš meldžiuos kažkokiam neiškiom kalbom, demoniškom, tai yra melas iš tikrųjų. Kodėl? Jeigu tu melstumėsi kažkokiam demoniškom kalbom, tai demonam būtų labai paranku tai, kad tu ir tai kalbėtum. Ir jie neteitų su mintim tokiom, kad tai čia kažkas demoniško yra ir tu nustok melskis, nes kodėl? Todėl, kad žmonės paralyžiuoja, tai ir jie, esu ne kartą girdėjęs, kad jiems sunku yra melstis ir jie bijo melstis. O jeigu aš čia kažką burtininkauju, dar kažką darau tokio neteisingo, suprantat? Ir jie kaip tik ateina su tokia mintim, kad tik tu nesimelstum. Jeigu tavo širdis ir mintis yra nukreiptos į Dievą, tu jokiais būdais negali melstis, ale tai demoniškas kažkokios kalbos. Biblijoje rašo taip, mokiniai buvo krikštyti šventąja dvasia ir meldėsi įvairiom kalbom, ar ne, ir Dievas veikia per tas kalbas. Todėl, kad ir jeigu tai būtų kažkokios demoniškos kalbos, jie neteitų ir netakuotų tave to mintim. Ir ką aš dar noriu pasakyti, kad labai daug pradės, kai tik tu padarysi sprendimą ir pradėsi melstis, ateis tau visokie įvairiausi pasiūlymai kažkokie, kad tik nesimelsti, kad tik tau trukdytų, kažkokie skambučiai, kažkokie pamatysi kitus darbus, kuriuos tu pirmiau turėjai padaryti, kad tik nesimelsti, nes demonai žino, kokia tai yra jėga, kaip juos tai paralyžiuoja ir visais būdais jie bando tave užšiaupti, kad tik kalbos nebūtų įjungtos tavo gyvenime, nors tai yra dinamitas. Ir jeigu tu padarysi tą sprendimą, aš noriu pasakyti, ateis didžiulės pergalės į tavo gyvenimą. Netgi, pavyzdžiui, tu gali melstis ne tik tais dėl savo priklausomybių, dar kažką. Yra, pavyzdžiui, tokios situacijos, kur tu kažkokias problemos su santykiais su žmonėm, ne kažkokios tokios situacijos, kur, kaip sakyti, tu net nežinai, kaip melstis lietuvių kalba, tu net tiek kartų meldys, tu net nebežinai, ko be prašyti Dievo ir kaip besimelsti, ir atrodo, ir jėgų nebėra, ir tikėjimo nebėra. Tai va čia ir yra kaip tik va tas momentas, kad tu tiesiog pradėk melstis dvasioje. Pradžiai bus sunku, bus sausa, bet kai tu pradėsi melstis dieną, 2-3 ir investuok toliau, pakol nepradės keistis dalykai tavo gyvenime antgamtiškai. Ir pradžiai būna, tarkim, tu pradėjai meldies, netgi sunku žodį ištarti iš vidaus, ant kiek yra sunku, ant kiek yra kažkokia demoniška dvasinė siena tokia. Bet man yra ne kartą tai buvo, aš tiesiog, ta prasme, aš meldžiuosi toliau, meldžiuosi, aš mąstau apie tai, apie ką aš meldžiuosi savo mintim. Ir po kurio laiko ateina laisvė. Būtent.
Ir mes nežinom, kas ten vyksta dvasiniam pasaulyje, bet tai yra dinamitas ir aš labai, kaip sakyti, motyvuoju kiekvieną pradėti nors nuo 5 minučių, bet tai daryti kiekvieną dieną. Ir jūs pamatysit iš tikrųjų rezultatą. Nori gyventi pergalingą gyvenimą. Neįmanoma gyventi be meldimosi kalbom. Neįmanoma. Taigi, jeigu tu esi krikščionis ir tu nesimeldi kalbom kiekvieną dieną, tu niekada negyvensi pergalingo gyvenimo. Pas visada bus problemos, tos pačios, kurios dar buvo prieš įtikėjimą. Ir gyvenimas jisai nesikeis, bet aš dar tokį vieną momentą girdėjau, sako, kažkuris ten iš vieno iš Dievo generolų irgi tokį sakė momentą. Sako, pačiais sunkiausiais momentais gyvenime, kai aš nežinau, ką ir kaip daryti, kur pasukti, prasme, kur ten reikalingas ypatingas Dievo atsakymas, kur yra kažkoks tupikas gyvenime, kur tu iš viso nežinai nei ką daryti, ypatingai sunkia situacija, sako, ką aš darau. Aš meldžiuosi kalbom, kol neateina atsakymas. Ir sako, visada dažniausiai pačiais sunkiausiais momentais man yra padėjęs kalbos, nes tada ateina kažkoks atsakymas, pradeda situacija išsirituliuoti, būtent kalbėjimą kalbom dovana šitą. Motyvuoju, pradėkit, tai ir jūs turėsit pergalę savo gyvenime.